A, yra labai gerai žinoma reklama, kur ten sėdi baikeris stotelį ir žinau, kas yra kosulys, tai žinau, nežinau, ir ta pati reklama, tik tai reiškia reklama baikeris, vaikinas ir mergina. Tas taip sėdi, tas prostatytas, mergina taip atsisuka, smuikininkė, sako, kaip aš jūs suprantu, ne, jūs nesuprantat, aš puikiai jūs suprantu. Bet jūs netgi Bibio neturit. Kodėl? Vakar turėjau.